Bando vienintelis, kol kas Paulius Kadeikis varstė varžovus, bando atimti kamuolį. Bet Olegas Isajevas ir toliau išlaiko kamuolį, sakykime taip, savo kojose, prispausta prie motociklo, perdavimas aštuntajam numeriui Aleksandrui Laisko. Štai koksai, beveik Jasikevičiaus stiliaus perdavimas. Ops, į savus vartus. Ne, nuo savo šalmo į vartus kamuolys neturėtų skrieti. Apsiginamas iškiai ir Marius Motušis dar sykį ištraukė kamuolį nuo vartų linijos. Lietuva! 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 Pasikinėkis, čia vien Baltarusiai susirinko pasirinkti iš savo Lorinėca. Trečiasis numeris Anatolijus Bagdanėcas atakuoja. Šie ataka baigėsi be rezultato. Grūstis prie mūsiškių vartų, turiu negerą tarimą, kad bus 4-0. Ne, čia dievui nepataikė į vartus. Publika sutvėruoja, kad tuoj bus 3-1. Labai norisi, kad būtų 3-2, paskui 3-3, o paskui 7-3 lietuvių naudai. Na dar jeigu geriau, Lietuva neskanduoja, tai skanduoja Bartuva.